Treneri, pirmiausia, komentarai apie rungtynės. Labai bjauriai startuojam. Nežinau. Neturėjom tų problemų čempionų lygoje. Aš visi jaučiu, kad jinai kabo čia va, kažkur. Tai ir ta koncentracija, nu, jinai negera. Taip kaip startuojam, tikrai negalima sau leisti, duoti žaidėjam. Tai yra priešininkam, kad pabėgtų ten 10, kad ir 12 taškų. Turiu imti minutę, deginti minutę pirmam kelny, nu, visiškas absurdas. Tai netinka, aišku, kalbėsim, sėsim, žiūrėsim, kalbėsim ir spręsim šitos dalykus, nežinau, per penketą, per darbą, per visus, per aibę dalykų, kuriuos galima keisti. Tai va, o šiaip pergalė yra pergalė, aišku, bet žinot, nu, reikia pasveikinti vėl Prienus, norėjau sakyti Virgį Šešku kažkaip įprastai, Prienuose Virgis. Nebe Prienuose Virgis, Jonavoj. Tai va, norėjau pasveikinti, kad jie davė gerą kovą, buvo geros rungtynės, mes galėjos tik tai nulaužėm vis dėlto, nu gal nulaužėm jau ir tam trečiam kelny, antram jau perlaužėm, trečiam po truputį laužėm, bet reikėjo to laiko. Tikrai reikia pripažinti, kad fantastiškų metimų pataikė, nu tai, bet aišku, padėjo mums perlaužti tas rungtynės gynybą. Niekas kitas, nes polime mes dar aibės dalykų, va tiek, va, aibė dalykų, kurių mes nepadarom, dar nepasidarom ir netaip darom. Tai dar, aišku, vėlgi, dirbk ir ta komanda tikrai gali rodyti daug dar geresnį žaidimą, daug brandesnį polime, gynyboje, visur kur. Treneris Marius Leonavičius visai prieš jūs sakė, kad galbūt Utena pagalvojo, kad ai jaunimėlis atvažiavo, kaip nors užmėtysim. Galėjo tai lysti į galvą kažkaip ar ne? Vis tik tai yra jauniausia komanda pirmenybėse. Nu, Marius, jie jauniausia. Tik kad man sakyčiau, gal Kėdainiai tokie turi 17-mečių ten keletą. Palyginimui šiandien 25-erių Giedrius Stankevičius buvo vyriausias komandų žaidėjas, kol Pušicos nėra. Aha. Gali būti, aš nežinau. Matot, čia jau kiti dalykai. Man nelabai įdomu, ar jie jauniausi, ar jie vyriausi. Man visiškai neįdomu. Ateina, jeigu Lietuvos krepšinio lygoje, tai klubas priima sprendimą, kaip jie ten komplektuojasi, jaunais, per agentūrą, Dzūkija vyresniais komplektuojasi. Čia yra strategija kiekvieno klubo. Tai man nelabai tas įdomu, ar čia jauniausia, ar ne jauniausia, žiūriu savęs. Man svarbiausia, kaip mano žaidėja ir nelabai šiandien žiūriu, ar mano čia jauniausi ar ne jauniausi čia žaidžia, kurie čia žaidžia ir kaip jie žaidžia. Tikrai aš po tą širmą kažkaip nesinori niekad. Bet aš nesakau, kad mes va čia va video sėdim, per tą teliką žiūrim, supranti ir parodo ten kokį nors vieną iš jų žaidėjų. Su visa pagarba Mantvidui, tikrai geras vyras, labai padėjo, labai ačiū Mantvidui, bet visi žino, kad čia Mantvidui dar LKL-ui truputėlį reikia laiko galbūt jam apšilti ir pamato, kad Mantvidas žais prieš mus ir jisai žaidžia. Nu ir kažkas, tai va taip, va, nu tai čia jau kaip nors. Tai va tas ir matas. Yra teisybės. Yra trenerio žodžiuose teisybės, taip mes pradėjom, taip paskui reikia vėl iš naujo. Tik tai, nu, povelniu, nu, tai gerai grįžti į tas rungtynės, bet, nu, kam tiek čia to vargo, kam čia tiek draskimosi, kam man čia reikia rėkaut, klikaut, cibodo jau man. Noriu ramesnis, noriu būti solidesnis, kaip Antanas ir reikia pabūti taip treneriu, tokiu ramesniu, solidesniu. Tai va, bet, nu, čia aišku, čia būdas. Tai va, buvo tas, aišku, yra tas, bet nu, žmonės esam, čia gali sakyti visi, jo, čia treneris turi priverčia, taip, tai treneris verčia, klikia, rėkia, ten užausies, tampo, ten, nežinau, čia tą gyvę vargšą, ten iš ko neveikiau, net gal reiks atsiprašyti ten. Už ką? Nu, šiaip rungtynėse ten pasiunčiau labai giliai tenai, kur nebegrįžta žmonės dažniausiai iš ten, bet... Bet tai va, tai kam to reikia, aš taip sakau. Tiesiog pasidarykim tuos dalykus, kuriuos susitarė. Dabar pradedam nu, ir paskui tą muilą įsivelį ir važiuojam. Tai aišku,
Kokia yra Eirinktono situacija, nes šiandien ypatingai ko gero apsunkino situaciją, kad tokias ilgesnės atkarpas žaidėt ir be nominalaus įžaidėjo tos kūrybos pakankamai dažnai pritrūko, tai kokia yra jo situacija? Jo, Eirinktonas, nežinau, manau, kad dar gal sekančiuose mes jo nekelsim, pasitempė raumenuką, tai kaip ir nėra tikslo forsuoti ir galbūt ten jis tokia nepatogia situacija pakliuvo su Kėdainiais, davė bloką ir ten persuko, permušo ir ten biški kryptelio, čia biški raumenį, tai nei ten plyšimai, niekas tiesiog savaitę reikia jam duoti ramybę, kad nepadaryti dar blogiau, tai mes tą ir darom. Žinoma, aišku, ten, nu, kada Patrikas sėda ant suolo, nors ir Patrikas šiandien galvą nuleidė, sako, dar tokių nesąmonių, sako, aš tiek nesu prametęs. Aišku, ten, kur metą ir nupučia, krentant į krepšį kamulį, nu, tai labai keista. Aš bėgu dėti tą vėliavėlę geltoną, man dar techninę, minus 3 taškai, nu, tai kažkaip tai irgi buvo šiandien tokių biškių įdomių dalykų. Bet aišku, pradžia sezono ir teisėjai biškių atsipūtę per daug, tai va, tai tiek. 2-0 pergalių balansas toks, bet treneriai po 2-0 dažniausiai būna laimingesni, nei kad jūs matau dabar esat. Kas neramina labiausiai po šitų dviejų rungtynių? Aš matau daug darbo. Tai nėra tai, kad neramina. Tai labai gerai. Būtų kvaila, jeigu čia dabar, wow, mes bah ir čia staiga viską darom, viską padarom. Neramina tos situacijos, kad kai kurių elementarių dalykų kol kas nepasidarom. Ten, tai vat, bet vėlgi aš suprantu, kad reikia laiko, nu, tai nuvažiavom į tą čempionų lygą, mus pokždu išmetė koronavirusas, Vickas su šituo, su Giga. Tai Giga šiam parodė tas irgi tą atsigavimą, bet nu, Vicka išmetė šiaip iš rungtynių su 5 pražangom, žmogui ten nebuvo kur įsiterpti realiai, su tokiam stebuklais tokiais, ten čempionų lygo jau tokių nešimtų, tai nežinau, man tai keista buvo, bet nu tiek to. Tai to ritmo mums tokio komandinio susėjimo, pažaidimo, kas, kur, kaip, at, normaliai mes vis trūksam. Čia pasidarėm vieną, po Kėdainių vienos žaidiminę treniruotę ir vėl žaidžiam. Tai nu, mums tikrai, bet dabar nebus kur labai treniruotis rungtynės ant rungtynių. Tai trūksta to laiko, bet nu, ką čia dabar sakyti, visiems jau trūksta realiai. Realiai visi startavo, kaip ir mes, gal vieni anksčiau, kiti vėliau, bet tai va, tai neramina tas, kad šiaip tai viskas gerai, sakau, kai yra darbo, tai gerai. Būtų kvaila, jeigu būtų wow, fantastika, dabar šiandien būtumėm 300 taškų nunešę, tai kažkaip sakyčiau negerai. Tai man geriau galbūt tokios rungtynės, kur matosi klaidos, ką turim daryti, ką turim taisyti ir tikrai dėl to mes ir buvom verti tikrai nedaugiau laimėti kaip ten 10-15 taškų, taip, bet nedaugiau, nes turim aibės taisytinų dalykų. Ačiū treneriai. Taip ir rungtynės treneriai pirmiausiai, kas nepavyko, nors kova akivaizdu buvo. Vienas dalykas nepavyko, šiandien pralaimėjom rungtynės, nes leidom varžovams atsikovoti puolime kamuolį 16 kartų. Tai čia yra visiškai kosminiai skaičiai. Ir iš tų 16 kartų atkovoto kamuolio jie second chance points susirinko 24 taškus. Tai šitai būti rungtynės ir kažkokiu rezultatu siekti, nemanau, kad yra įmanoma. Čia treneris gali žaidėjus išmokyti gynybos sistemos, derinių polime, bet effort, kovojant dėl kamulio, aš šiai dienai neprisijimu šito dalyko. Tai yra didžiulis skaičius, ką jūs paminėjot, bet ar jūs nurašo tai pastangoms, nes ir A, Utenos Juventus klubas pasižymi apskritai labai sunkia, labai fiziškai galinga priekinė linija ir pas jūs to atsakymo kaip ir fiziškai nėra, ar jūs nurašo tai pastangoms? Aš nurašau tai pastangoms, nes mes turėjom tų pačių problemų ir pirmose rungtynėse su Kėdainiais, kurie tikrai nėra fiziškai stipresni už mus, atsisukti ir dviem rankom trenkti į varžovą, atsitveriant kamuolį. Aš su jumis sutikčiau, jeigu mes bandytumėm atsitvert kamuolį ir mes jo neatsitvertumėm, bet aš galiu lažintis, kad kai mes žiūrėsim video, viskas bus va taip, vyksta metimas ir mes visi žiūrim. Ateina Kupšas, pasiima kamuolį ir pasikartoja. Patirties faktorius, kiek galėjo nulemti? Žinoma. Kaip ir kalbėjau su jais, kad pirmas kelinys, visi veteranai, atvažiavo jaunimas, čia gal žais nereiks, ten prasitampydami, Gecevičius, ten nieko nesistengia, mes užlipom galvos, išsiveržėm į priekį,
antram kėlinį prabudo, pradėjo fiziškai žaisti su mumis, mūsų iškiai išsigando ir nu, tai yra labai gera pamoka ir aišku, geriau yra pergalė ir prastesnė pamoka, bet manau, kad vis tiek iš tų rungtynių tikrai kažką gavom ir kovėmės. Ignas Argiūnas, labai daug apie jį kalbam šį sezoną, kad tai yra tas vaikinas, kuris gali turėti savo proveržio sezoną. Šiandien tas rungtynės tarsi ir nesusiklostė. Ko jam pritrūko jūsų akimis? Ignas pirmas rungtynės sužaidė gerai ir automatiškai varžovai prisitaiko ir derinių žiūri, analizuoja žaidimą. Ir Ignas šiandien turėjo imtis labiau į žaidėjo darbo. Dėl to, kad jo didesnis dėmesnis buvo ant jo ir tikrai rungtynių metu nemažai pykomės, vien dėl to, kad jisai nepamatė komandos draugų tuo metu, kai jis buvo dvigubinamas, kai eidavo padėti ant jo pagalbos. Tai čia yra irgi vienas iš tų dalykų, kur miniu, kad Ignui reikės išmokti. Tai tiesiog geriau matyti aikštę, geriau kontroliuoti žaidimą. Jaunas žmogus sužaidė vieną ketvirtojo sezono praeitais metais, tai jam čia viskas yra nauja. Apie Rapolą Ivanauską pozityviais dalykais gal užbaikim, kiek, nežinau, ko gero nestebina, jūs jį matot kiekvieną dieną treniruotėse, bet ką galit pakomentuoti apie šio žaidėjo tobulėjimą, jo lab prisiminant, kad praėjusį sezoną jis atvyko sezono viduryje iš Jungtinių Amerikos valstijų, europinio krepšinio visiškai nematęs, koks dabar jūsų žvilgsnis į jį? Jis yra absoliučiai visiškai amerikietiško stiliaus žaidėjas, kuris yra labai geras vienas ant vieno žaidėjas, bet dar stengiamės jį išmokyti, kad matytų ir kitus komandos draugus. Kaip sakiau, tavęs Rapolai, kol niekas nežino, tu vienas ant vieno žaisi, tu ir laisvės mėsi, ir iš pokrepšio susirinksi taškų. Koks tu žaidėjas gali būti parodys tada, kai į tave atkreipsiusi dėmesį, pradės dvigubinti ir tau reikės priimti sprendimą, kaip surasti komandos draugą, tai jam irgi. Tai, ir Ignas yra iš tikrųjų labai panašus žaidėjas. Ignas irgi iš Amerikos 2 metus ar kiek praleido. Tai jiems labai panašios užduotys. Fiziškai, individualiai labai stiprų žaidėjai, kur mano tikslas juos išmokyti europinio krepšinio, kaip matyti, kaip žaisti komandiškai. Ačiū, treneri. Ačiū jums.